Šiandien, jeigu jūs paskaitytumėte ekspertus, nes mes įdėjom naujus atsakymus registrų centrui ir ūkio ministerijos. Jūs paskaitykit ir pamatysit, kokia situacija, pavyzdžiui, yra su žemės pardavimu užsieniečiams. Kokia informacija disponuoja valstybė. Tai bus labai įdomu, bet aš norėčiau vis tiek nepalikti be dėmesio žmogaus, kuris sakė, kad čia aš ir ponas Balsys šlapinasi, kaip supratau, profesorius Priobažanskis sakė, šuns širdyje. Ant valstybės. Tai aš norėčiau vis tik tai, kad labai konkrečiai įvardintumėte nors vieną, du, ten trys pavyzdžius, kur mes pro šalį myžame. Jūs pasakykite tiesiai šviesiai, nes kol kas jūs vadviese kalbate labai abstrakčiai ir apie nieką. Jo, bandėt pasišlapinti Seime, į toaletus nepavyko. Prie ko čia Seimas, konkretizuokit. Na, ėjote į rinkimus, jūsų neišrinko. Kad aš neėjau vien mandatėj, kad aš buvau sąraše 40, kad aš palaikiau tos žmonės. Na, aš manau, kad 89% žmonių, kurie klauso, suprato mano klausimą, jeigu jūs nesuprato, jūsų klausimo nesuprato 99% žmonių, nes jūs kalbate vis šito piliečio apie nieką, jūs tą puikiai labai gerai žinote. Aš iš visų jūsų nepažįstu, bet aš matau, kad jūs kalbate apie nieką ir absoliučiai nekonkrečiai. Bet yra fantastika, kad mes visi atėję į žinių radiją galime laisvai kalbėti ir reikšti savo nuomonę. Ir žinių radijo niekas necenzūruoja, va čia yra esminis dalykas.